Treneri, prieš savaitę Pasvalyje kalbėjomės apie tą bangą. Tai kokia čia dabar yra situacija, kokio jūs čia fazė esat tos bangos? Mes dabar norėtumėm atsistoti ant bangos, taip sakysiu. Pabūkim kuklus ir čia nebe... Be abejo, šiandien baisiai norisi pasidžiaugti. Nu, labai norisi. Komanda, aš visai komandai sakau, ramiai išlaikom tą energiją, neišsitaškykit šiandien. Bet, nu reikia pasidžiaugti. Nu, istorija. Mes du kartus Lietuvos ryto nesame įveikę. Tai reikia sutikti mūsų mažam miesteliui. Tai yra labai daug. Manau, tai yra kažkaip tai tikrai verti vyrai. Ten aš jau nekalbu, sakiau, ir premijų, ir viso ko. Nes prieš tas rungtynės buvo kalbama, kad ten visi kažkas taip... Aišku, žiūrovai parodė. Man smagu žuteniškius, kad atėjo beveik pilna arena, net ne beveik, o vėl buvo soldautas. Ir atėjo pilna arena, o dėl to, kad yra tikėjimas, matosi, kad tikimumis. Ir žaidėjai nepavedė, nes buvo ten tokių aplink kalbų, kad mes Karaliaus Mindaugo taurėje čianai, nu, čia kažkaip tai nelabai susikaupęs rytas ir visa kita. Tai aš net ir pagal taškus, ne pagal taškus, pagal minutės, jeigu Bendžius žaidžia 31, Krūzas taip pat, Arnas Butkevičius 34, pagrindiniai žmonės varo išsijuose, tai reiškia, kad jie nejuokavo šiandien. Jie žaidė iš visų jėgų ir norėjo mus nubausti, labai norėjosi, bet no, mes, aš kaip sakau, mes šiandien nevaidinam kažkokių tai dabar stebukladarių, bet mes tiesiog nebijom nieko. Ir man tas jausmas yra svarbiausias, kad tu eini į aikštelę ir nieko nebijai iš anksto. Tu gali kauti su bet kuo. Mes, aš manau, pasiekėm šitą fazę. Antras momentas, man smagu, komanda, nes pradžioj sezono, dabar galima pasakyti po dviejų ratų šiokį tokį, kaip sakant, nu, įžvalgas, pradžioj sezono buvo daug skeptikų mūsų atžiūrių. Taip mes turėjom bėdų. Taip visi čia rėkavo. Tai vienas storas, kitas klišas, trečias dar kažkoks tai per mažas, per lėtas. Tai žinot, aš manau, svarbiausia trenerio savybė yra užauginti komandą. Kaip jinai užauga. Tai aš manau, kad mūsų komanda, ten ant bangos, ne ant bangos, aš kaip noriu pasakyti, jinai ūgtelėjo, dar vis galiu pasakyti, jinai paaugo. Kaip čia kas į mus bežiūrėtų, čia blogiukus pasijėmiau, dar kažkokius netikusius, bet, nu, aš ją užauginu. Man, dėl to aš šitais vyrais galiu didžiuotis. Tikrai, šiandien kiekvienu iš jų nuostabus atsidavimas, puikus fiziškumas, puikus asistentų darbas, taip, tikrai ir fizinio trenerio geras darbas, paruošimas ir mūsų tikrai ta organizacija ir viskas gan neblogai mes judam. Man tas patinka, aš turiu žmonės, kuriais pasitikiu ir aišku, tai va, tai dėl to yra smagu po dviejų ratų turėti 10 pergalių, įskaitant dviejas prieš rytą yra neblogai, sakykime, yra neblogai, bet čia užmygti tikrai nesinori. Bet aišku, mes dabar po velnių, mes turim teisę pasidžiaugti. Grįžtant į rungtynės, keitėsi varžovų gynybos schema, turbūt antroje rungtynių dalyje, jūs nebepataikėte iš toli, radosi kitą žaidimo planą puolime. Taip, bet man svarbiau buvo antroje pusėje, pirmojo pusėje man nepatiko, aišku, mes labai mums pavyksta tas korekcijas, eigoje, visa kita, labai gerai reaguoja Hebrytė, ten rodai mažesnį stepautą, didesnį prieš tą taip, prieš tą kitaip, labai gerai reaguoja Hebra, jau, kaip sakau, ištreniruoti tie, kaip sakant, kamikadzės. Bet mums pavyko galbūt labiau sustabdyti juos. Nes 46 taškai per pirmą pusę buvo per daug. Aišku, jeigu mes 92, jeigu tarkim tokiu pačiu tempu mes varysim antrą pusę, mes neištempsim. Tai mes truputėlį pasikoregavom gynybą. Ir vėlgi mums tas pavyko. Tai yra smagu dėl to man labiausiai. O puolimas be abejo, jie lygiai taip pat reagavo į mūsų tritaškus, jie lygiai taip pat nukirtinėjo mūsų situacijas. Tai, nu, trenerių darbas vyksta, strategijos, reagavimai, viskas buvo sureaguota. Aišku, mums labai reikėjo to tritaškiuko, bet svarbiausia, kad įkrito tas paskutinis metimas. A jis buvo suplanuotas ar čia improvizacija? Ne, tai net neišvengiamai jis buvo žaidimas 2-2 gale ir aišku buvo, kad keisis.
Bryantus pailsėjo, pabuvo tą vieną, dvi atakas ant suolo, išėjo, du prieš du, ten jau dabar įveidinėti į paustą, į baudos aikštelę, nors žygis liktai ten pusiau laisvas, nu, ne ta situacija. Tai Bryantas žaidė viens ant vieno prieš didesnį, sakykime, oponentą, kuris yra lėtesnis. Gavosi Bendžius, ačiū Dievui, kad Bendžius, galbūt, nežinau, jisai jau nėra ten blogas gynėjas, bet taip gavosi. Padarė tą amerikietišką stebeką, nu ir įmėtė. Ko palinkėt komandai? Palinkėjau nepakelt nosių. Hebrytė, sakau, mes paprasti bachuriukai, kaip ir susirinkom prieš sezoną, taip ir toliau. Dar laukia daug rungtynių, aišku, džiaukitės, turim teisę tą savaitę džiaugtis iki kitų rungtynių, bet tik neiškelkit nosių. Būkit, viską matykit aplinkui, stovėkit ant žemės, neskrajokit man padebesiais. Matykit žmogų, paprastą, vargšą. Lygiai taip pat paukokit, taip, čia lygiai tuos pačius dalykus darykit, ką ir prieš tai. Čia, kalbant apie aukas, žino Utenos legionieriai, tarkim, kas yra sausio 13 lietuviams? Nu, nori, nenori, jie sužinos, mes jiems išaiškinsim, jie privalė žinoti, jie turi gerbti mūsų istoriją, nes jie žaidžia mūsų šalyje. Polime, galima sakyti, daug dalykų padarėme neblogai buvo, kartais netgi labai gerai. Atakuodami ten, kur norim, bet buvo kartais momentų, kad visiškai ne, nu, žaidžiam, žinom, ką žaidžiam, bet nežaidžiam tą, ką norim žaisti. O tai buvo, tai pradedam ne tą žaidėją atakuoti, tai spacingė ne tą žaidėjas atsistoja, bet čia ne apie polimą, manau, yra problema, todėl problema yra ta, kad mūsų tai yra eilinės jau trečios rungtynės iš eilės, kur 80 plus taškų yra, 83, 85 ir 91 berods su Kazane. Tai mes paprasčiausiai varžovam leidžiam per daug pelnyti tų lengvų taškų, kurie neturi dirbt. Kažkur tai komunikacijoje, šiandien komunikacijoje gal 10 taškų vien paprašiau, kur pasikeisti, keistis, nesikeisti, vėl 10 taškų gavom. Greitas puolimas, ypač po klaidų, vėl čia skaičiai yra tie putbekai vadinami, iš karto atkovoti kamuoliai puolime, iš karto taškai, čia vėl skaičius virš 20. Mes turim šitos skaičius mažinti, tada galėsim galvoti gynyboje apie skaičių 70-75 ir tada galėsim galvoti apie pergalės. Klaidų daugiau nei varžovų padarėte, bet laimėjot kovą dėl kamulio, bet to antroje rungtynių dalyje ir gerai gynyba veikia, nes varžovai tritaškių nebemetė, bet vis tiek kažko... Pataikė fantastinių faktas, kad žaidžia namuose, komanda dabar yra pakilime, tikrai žaidžia gerai, labai pasitikinčiai, tikrai sumetė daug ir sunkių metimų, ir tas pats Tarvydas, ir Radzevičius, ir kad ir paskutinis metimas irgi, tai daug negali, aš neturiu priekaištų dėl tokių metimų. Bet yra metimai, kurių mes negalim leisti. Turi varžovai dirbti daugiau tie metimai. Ar nebuvo tokios minties daugiau priekinę liniją išnaudot? Paskui jau pradėjo judėti ir Echodas, bet, sakykime, Bairsto prapuolė, su Mariku irgi labai mažai bandėt. 81 taškas. Tai turi užtekti su tokiais procentais, kur yra. Tai nemanau, kad čia tikrai yra problema. Manau, šitam reikale tikrai padarėm pažangą, nes praeitas rungtynės davėm tų lengvų taškų, kas liečia mūsų baudas, padarėm 8 pražangas, kai turėjom jau 5 komandinės. Jau nuėjom mesti paprasčiausiai 16 baudų. Tai čia visiškai buvo koncentracijos toka. Šiandien to nebuvo, jau gerai. Rungtynėse su Kazane, prieš rungtynės su Kazane, akcentavom tą su Juventusu, ką turėjom. Deja, praeitose rungtynėse turėjom atvirkštinę situaciją, kad nesugebėjom padaryti pražangų ir varžovai. Įmetė mums virš 20 taškų, kai mes galėjom tuos taškus neleisti įmest, padarydami pražangas. Taip kad procesas, kuris kaip sakau, tęsiasi, gyvenom nuo kažkokių problemų iki problemų, bet mes žingsniuojam į priekį kažkiek ir faktas, kad turim juos eliminuoti.